Hi, I'm Pietro Ionia Pratt and I'm a physiotherapist from Italy. I'm a fascia manipulation instructor since 2014 and I've been teaching in several countries so far. What I like about teaching fascia manipulation is that we get really good feedback from students that they like this manual method that has a really good anatomical and physiological rationale behind it, which maybe sets it aside from other fascial courses. Besides that, it also gives a sound clinical reasoning that could help you understand and treat a vast array of clinical presentations. Kalbant apie steko metodą, man jisai patiko labiausiai tuo, kad tai nėra dar vienas technikų rinkinys. Minkštuosius audinius įtakoti, manipuliuoti, dauguma jau žinom kaip iš seniau. Man visai patiko šita metodika tuo, kad išsiaiškinti, kokio judesio plokštumoje yra problema ir tada veikti specifiškai tai, ką mes norime veikti ir pasitikrinti, ar mes gavom rezultatą ar ne. Tai kitaip tariant, tai yra gerokai tikslesnis minkštų audinių terapijos metodas, negu įprastai mes esame įpratę išmokti tik tai technikas. Čia mes išmokstame ir surasti problemos pradžią. Šiemet turėjau galimybę dalyvauti steko fascijų manipuliacijos metodo mokymuose pirmame lygyje. Iš tikrųjų pradėjau iš karto tai taikyti, pakankamai anksti. Sakyčiau, kad tai viena iš mėgstamiausių technikų šiai dienai mano, kurias aš taikau. Tai iš tikrųjų davė tokį suvokimą ir to, ko aš anksčiau nejausdavau, tai pačios fascijos, kaip su jie dirbti, iš tikrųjų kaip ją testuotis, tai galim sakyti, kad tai yra ir testavimo metodika. Tyrimas labai šiuo atveju yra labai naudingas. Tiesiog jisai mus nukreipia ne taip, kad mes aklai dirbtumėm su tais taškais, ne, sakykime, kaip paspaudžiam, pajudinam kažkokį tašką skaudą, ar jį reikia atleidinėti, tiesiog yra testavimas. Ir labai lengva nuspręsti, prie kurių taškų reikia dirbti, prie kurių nereikia eiti dirbti ir galbūt paveikus esminį tašką, centrinį tašką, kuris, sakykime, yra įtakojantis kitus taškus, galbūt jau mums nebereikės dirbti su kažkokiais papildomais taškais. Naudoju daug manualinės terapijos metodų. Vienas iš jų yra steko, kurį nesinai praėjom. Labai patiko, nes sistema pakankamai gerai paruošta, yra klinikinio mąstymo gairės, mokslinis pagrindimas, šiuolaikinis fascijos ir neurofiziologijos reiškia pagrindimais. Stepo seminarą, lygindamas su kitais seminarais, tai tikrai man pačiam galiu pasakyti, kad po šito seminaro per tas įgytas žinias galima taikyti praktikui, galima taikyti klinikoj. Sakykime, iš patirties tai aišku yra skausmingas gydymo metodas daugumai pacientų. Kartais sportininkai, pavyzdžiui, mes žinom, kad dažnai mėgsta truputėlį, kada jaučia skausmą didesnį gydymo metu, tai gydymo rezultatai yra labai geri ir tikrai naudojam tą praktikoje. It's a method that has been taught in the last years over 50 countries all over the world. It's a pleasure that we start teaching this also in the Baltic countries. It's also a really, I would say, cost-effective course that in only 4 weekends gives students the possibility to face a really big variety of painful conditions, which is, in my opinion, not so frequently found in other courses. I think it's a great course and I welcome you to be part of it so that you learn how to treat fascial dysfunctions.